Unità 11.11. Text tu kaspiriga pasienti, passata prossima va in perfetto. Pirmiausia, įsiverskim. Jeigu nesuprasim lietuviškai, tai bus tiesiog 50% jūs pataikysite visai negalvodami. Reikia suprasti, kodėl. Lietuviškai. Vakar išėjau iš parduotuvės, patenkintas savo pirkiniu. Savo pirkiniu. Išėjau iš parduotuvės. Veiksmas, neveiksmas? Veiksmas. Išėjau. Jeigu būtų tebetrūkant vykstant tik veiksmą, lietuviškai būtum vertus į išeidinėjau iš parduotuvės. Ėjau iš parduotuvės. Nereikia čia papildomos reikšmės. Išėjau iš parduotuvės. Molto bene, ne pamiškim kad patenkintas kuo, contento di. Di. Sì, dai, grazie mille. Però. Apsidero troppo te aplomque. E te, solo, dangus buvo mėlynas. Pilkas. Pilkas. Gatvės buvo tuščios, vitrinos pilnos spalvų. Bene, allora, mi sono guardato un po' intorno. Che sei? Apsideo? Mi sono guardato. Apsideo, ardeosi. No, tu mi sbagliando, questi galva, tena, apsideo. Apsideo, apsideo. C'è tipica stestinis veiksmas, ir is, aišku, neturi būti su imperfetto, che prašo, che gros grammaticos. C'è bus su passato prossimo. Mi sono guardato un po' intorno. Dvitaškis ir iškart galvoji. Dabar perkirsiu savo pašnekovą į tą momentą ir pasakysiu, ką mano akis matė. Matė. Ne pamatė. Matė. Nėra didelio skirtumo čia. Sì, žodžiu. Il cielo era grigio. Era grigio. Le strade erano vuote. Le vetrine piene di colori. Bene. Ma non faccio le cose da pare si vesdoia. Signau così. Dango. Stusteusas. Katves. Iras. E reguliuojančias spalvomis vitrinas. Sì. Miegas. Toliau. Antradienio rytas ir aplinkui buvo mažai žmonių. Nu, čia matau, kad esu vedėja. Buvo antradienio rytas ir aplink. Teisingai? Matėsi mažai žmonių. Sì. Buvo matyti, matėsi, buvo matoma. Nu, čia visi tinka. O, kaip aiškiasi su martedį? Buvo antradienis. Žinot, kas su būti? Reikia ten mąstyti papildomai. Kaip tavo atrodo? Man atrodo, kad yra era. Era martedì. Kodėl imperfetto? Neveiksmas. Nu, aišku, būti antradienio nelabai veiksmas. Ką darai? Būnu antradienio. Nu, sunku čia paaiškinti šitai. Bet šiaip, gerai, kad neveiksmas, bet aš vis dar kalbu su pašnekovu ir sakiau, tu įsivaizduok. Dangus toks, vitrinos toks, gatvės toks buvo. Antradienį. Ir jis įvaizduoja savo galvoje, koks vaizdinys. Teismas. Tai nusikėlės tą. Tai koks vaizdinys? Tai lietus. No, tai čia mane lietus tokio principu. Si, lietaus principu. Koks vaizdinys? Buvo antradienis. Saulėta. Jis įvaizduoja kalendorius antradienis. Arba, nu, įvaizduoja. Si. Era martedì mattina e in giro. Si vedevano poche persone. Quello era imperfetto, si vedevano. Beh, a tal momento da bara mes žiūrėsime kaip svarbiausias pagrindinis veiksnys. Aišku, čia lietuviškai irgi nesakai pasimatė mažai žmonių. Matėsi mažai žmonių. Matėsi. Si vedevano. Ir mano pašnekovo galvoje, vaizdinys. Mažai žmonių. Beh, si vedevano poche persone. Te, toliau. Nusprendžiau, kada pasivaikščioti gatve. Si, kaip patas nusprendžiau? Ho deciso. Kodėl ho deciso? Nusprendžiau viskas.
No sprendžio. Jis nenori pertekti sprendimo procesą. No sprendžio. No sprendžio. Sprendžio ir no sprendžio. Taip. Verbo passato prossimo. Ho deciso allora di fare due passi per strada. Bene, te lo. Prendo un crepsi su sol per Как лаешь ты? Чей, бачей, не паймо, не паймо, ага, ага, че не, не паймо, че, че ира? Лейкео. Лейкео. Ир ты и виска крича. Ты, лейкео ранко е. Ким супрасти? Пасадо косо имперфетто? Имперфетто. Паймо, буду пасадо просимо. Бет лейкео, как ще рисмас? Лейкео. Си, ты и бус... Tenevo in mano un sacchetto con il mio acquisto, una cravatta. A Sergei, cada tenere le chiti galli butti sopra il trascritto Leismas? Beh, ne sacco. No, no, c'è mes le chiti, le chiti. Le chiti galli butti sopra il trascritto Leismas. Che riesca ne palesti. Le kick. Ti riesca ne palesti. Va, dov'è? Le co? Ne le co. Va, c'è Veixmas. Ma tu che crito? Veixmas. Sì. Niega, bella ma tocca bunda. Però. Maždaug pusvalandį. Nežinodamas, kur eiti. Sì, pasado prossimo imperfetto, kur yra? Pasado prossimo, nes tas pavaduotas tikslus laikas apibrėžtas. Labai apibrėžtas laikas. Nesvarbu, kad čia yra apie valandą. Bet tą laiką pasivaikščiojo. Taigi bus? O pasėdžiato. O, skaityk viską. O pasėdžiato. O pasėdžiato per čia. Netgi už mygo ekranas. Molto bene, pasižymėkite senza plus bendratis, verčia lietuviškai nedarant arba nedarydama ko. Labai svarbu, nes čia nesutampa. Taip. Senza plus bendratis. Išeina nesisveikindamas. Išeina nesisveikindamas. Esce senza salutare. Esce senza salutare. Così che ne calbiadamas. Ascolta senza parlare. Sì, va bene senza plus vendertis. Con e dant la prende da vidamas. Bene. Ho passato prima senza parlare. Sì, tolò. Stega. No, beh, no, no. Stega istroscio. Stega predio justi troscoli. Sì, adesso stega io il te padre da che bus? All'improvviso ho cominciato ad avere sete. Ho cominciato ad avere sete. Nia con buco li dico no, no. Noro gerti azzira dimas. Ho cominciato ad avere sete. Sì, te lo. Più avanti, aita, šiek tiek toliau, palei gatvės, gatvėse, lungo la strada, išvydau barą. Pamačiau barą, išvydau labai gražiai skambi, gal pamačiau barą, sì, sì. Per stato qua sono in perfetto. A čia veiksmas ar ne veiksmas išvysti baras? Veiksmas. Yra. Suvido. Nieko nevyksta. Yra. Pamačiau. Lietuviškai nėra priespriešos mačiau, pamačiau. Bet itališkai... O visto, pasado prosimus. Skaityk viską. Più avanti, lungo la strada.
Ho visto un bar. Però la luce, cosa nors? Sì, scegliete. O a caso? Ah, ti ti nei? Spagnoli? Sì, però se ci filmo si da carta zaino. Sì, bene, gli autobusci traditi non mai. Ti va, chi mi dice che mies? Il bar aveva di tavolino insomma c'è. Aveva, bello, perfetto. Ne veis más, ne veis, tu li Oscarus. Tu li, kok savo veis más, tu reti Oscarus, a klausytis pas kitos. Si, si, ne veis más. Kodėl du pasadį prosimi dabar? Nes pasirinkau. Pasirinkau, veis más, ta. Ta, du veismai, matot veis mus? Matot veis mus? Jeigu jis nebūtų baigęs pasirinkti, tai jis dar stovėtų ten kur nors. Bene, skaityk viską, jau skaityk. Ho scelto un tavolino a caso e mi sono seduto. Toliau. Vėliau užsisakiau pas padavėją. Gėrimą. Si, šiaip dėl pas padavėją gal labai jaučiu. Paprašiau padavėjo apelsino gėrimo. Una ganciata, no? Una fanta. Si, c'è passato questo è un imperfetto. Cos'è passato il prossimo? Non so se sì, subito. E con vista? E vista, sì. Italici? Poi ho ordinato al cameriere un aranciato. Sì, ne sa chi un aranciato? Sa chi? Un'aranciata. Sì. E talò, cambè? Gal și tam campe? Sì. Nežinau, ar norisi lietuviškai sakyti apžiūrėjo. Laukdamas apžiūrėjo ar apžiūrinėjo. Kaip lietuviškai tau norisi? Norisi žiūrinėjo, ne? Norisi. Norisi dėl to, kad jūs norite perteikti vaizdą, kai jis apžiūri. Ta. Sì, čia bus due imperfetti. Non è vero che si sbagli a giurinieti, sarebbe perché che si dare, né capa dare o dare. Sentiamo? Mentre aspettavo tranquillo, osservavo la busta con la cravatta. Osservavo, ecco, aspettavo era mentre, ten... o vi più. Dove ho visto un cedolo? Oh, cioè, tu vuoi venire su un chiaro su Atrio? Sì, capavo... che ti ho trovato? Cos'è l'imperfetto? Potete pure la no, no. Cos'è l'imperfetto? Gal, pažiūrime ne su būti o su džiaugtis. Kaip būtų, lietuviškai? Gal, padės? Džiaugiausi ar apsidžiaugiau? Džiaugiausi. Įsivaizduokit, jis ten apžiūrinėja rankose tą kaklaraištį ir jis rodos. Džiaugiasi, laimingas. Ar tik vieną kartą apsidžiaugia ir sakė, ai, viskas, nebeįdomu. No, čia, nesakyk tiesiai, nes netinka. Tiesiog, reta, jūs džiaugiatės mane pamatę ir šiandien. Gerai, tarkim, kad džiaugiatės. Džiaugiame. Koks jūsų veiksmas? Būti laimingiam, kad mane matot, ar klausytis pas kitos?
Così perché cosa? Sì. Il GI è imperfetto nell'Xmas, sì. Ero proprio felice del mio acquisto. Te, felice, patente da scuola e da su di. Sì. Allora. Vieni un momento. Aiuto. Gente su Saras, la più su go. Sì, sentire se c'è poi. Ne puoi giusto, ti sono. Te, isgirdo, argirdeo. Vieni un momento, girdeo, no? Vieni un momento. Isgirdo. Užkliūdė. Ir aplėjo. Ir aplėjo manęs visos aplėjo. No, no, ant manęs. Ant maišelį. Ir į maišelį prilėjo visą fantą, visą persino gėrimą. Sudie. Addio, matau kaip skamba addio. Tai reiškia addio, iki dievo, sudie. Tūnį pasimatysim tik įmirsim. Adio vartojamas, kai mes atsisveikiname ilgesniam arba visam amžinybei. Adio! Adio! Tai labai toks liūdinas, dėl to mes neišmokom iš karto, nes šito mes nevartosim šito. Adio! Proprio su liūdesiu. Adio! Sì. Bene, allora, passato prossimo è perfetto, išgirdau. Ho sentito. Vedete? Išgirdau, veiksmas. Išgirdau. A un certo punto ho sentito dei passi dietro di me. Passi su co, cioè passato prossimo è imperfetto. Passato prossimo. Io quello darò. Passi su co. Exmas. E mi sono girato per mettere la busta su un'altra sedia, ma in quel momento il cameriere mi ha urtato. Mi ha urtato! Ragazzi, voti veiksmestinis veiksmas nevo užkliuditi. Wow. Urtato. Mi ha urtato e mi ha rovesciato tutta l'arancia nella busta. E ispile, cioè veiksmas, ispile, mi ha rovesciato tutta l'aranciata nella busta. Addio, cavata. Labai sunkus tekstas, laukiu jūsų klausimų raštu.